Audioteka pristato. Audio lentyna. Pokalbiai mėgstantiems klausytis. Kaip tik nesu absoliučiai fantastikos mėgėjas, pradėjau skaityti ir visada laukdavau iš tikrųjų to sekančio senso, kada mes ten sutarsim tą laiką, reiškia, kada ir toliau skaitysiu, nes kažkaip pats natūraliai pradėjau sekti tą siužetą, bet kartais pagaunu save, kad tu jau įsitrauki, nes tau labai įdomu pasidaro. Taip. Ir tada, reiškia, pagauni, pala, tu čia dar darbą dirbi. Tai kuris tu personažas būtum? Aš jau išsirinkau savo iš Hobito. Jisai, ta prasme, atranda kažkokių tai savybių ir taip dažnai gyvenime iš tikrųjų būna, ar ne? Toks kad, kaip tu ir toks kaip aš. Jo. Jie kur atrodo, gal čia ne man, ar čia kažką, bet čia gal čia nesu tas, kuris labas, sveiki, jo, ten, jo, labas, ša, ten. Aš irgi žinok. Primena tą tokį majavimą, kad esu ir aš ir darbas, esu. Ar ne? Nu, toks negu darbas yra rodyti šiaip scenoje, tai po to rodytis vis tiek yra darbo dalis, kaip noris palsėti nuo to. Žinau vieną dalyką apie tave. Atvažiavai, mačiau irgi su kas ten per, kokia ten markė. Ir tas arktizijos taip nori, ir bėg, ir jisai pasileido. O to negalima daryti, ir jisai bėga, tik tai lėkia. Gyvenime, kad nu, kažkas to tokio, vat, nežinau, įvykė, ten nežinau, stebuklingo. Kažkaip, nežinau, yra buvę gal kažkokių tai tokių keistų nutikimų, sakykime. Na, pavyzdžiui, tu kaip tėtis, kokią žinutę suformulavęs esi savo ir ką tu stengiasi išmokyti savo dukras? Tai du vienodis sėdi, žinai. Nu, dabar galit perskaityti, ten bandė, ne, sako, ne, palaukim turistų, reiškia, dar gydė tokia jau iš karto, maždaug, kas šitoks, ar čia, ko jūs čia norit. Vėl kažkaip pabandžiau, paaiškinu ir turistas įskaitė. Reiškia, tą visą tekstą aš įsirašiau, reiškia, ir paskui namie išklausosiam. Kaliau. Ar sutiksi su manim sudalyvauti vienoje aferoje? Aš nežinau, kas toliau bus, bet turiu vieną idėją. Sveiki, sveikučiai, visi audio lentynos mėgėjai, gerbėjai ir žiūrėtojai ir klausytojai. Tai šiandien kalbėsime su Jokūbu Bareikiu, kuris yra įgarsinęs net 4 audio knygas. Ir tai yra viena iš jų, tai dabar palaukiu, 5 bus, ar ne, yra Hobitas. Taip. Tai mano viena iš laukiamiausių knygų, gal šiek tiek netikėta, nes galbūt niekas nežino, kad aš esu fantastikos žiauri mėgėja. Ir labai džiaugiuosi, kad Hobitas yra tarp 5 perkamiausių pasaulio knygų, kurių yra parduota jau 100 milijonų tiražo, 100 milijonų knygų. Ir knyga pasirodė 1937 metais, tai jinai skaičiuoja jau ne pirmą 10 metų ir man atrodo, kad jinai niekada neišeis iš mados. Kaip tau atrodo, Jokūbai? Turbūt, man tai, aš atsimenu, kad aš pirmą kartą tą knygą buvau pasiėmęs, dar būdamas, nežinau, kokių ten 90 metų, bet tuomet jinai man tokia pasirodė ar per sudėtingai, nu kažkaip aš ją kaip ir apleidau, aš jas nepabaigiau skaityti. Nebaisinai tau buvo, nes man buvo baisoka, žinau, pirmą kartą skaitant. Ne, bet aš, pažiūrėjau, aš priešingai negu tu, aš kaip tik nesu absoliučiai fantastikos mėgėjas. Ir gal dėl to, nors, pažiūrėjau, pasakos man labai patikdavo, bet kažkaip, kai gavau pasiūlymą, reiškia, iš audiotekos, taip įdomiai buvo, pradėjau skaityti ir nu, visada laukdavau iš tikrųjų to sekančio senso, kada mes ten sutarsim tą laiką, reiškia, kada ir toliau skaitysiu, nes kažkaip pats natūraliai pradėjau sekti tą siužetą ir tai yra viena iš tų knygų, nu, kurios kaip būna, nu, tu lauki jų. Prasme, tai. Kur nuo kai kurių būna, kad garsindamas, nu, kaip ir užsizulinį galbūt, arba, nu, ne iki galo tau jos yra, bet, ta prasme, nu, tu jas skaitai. O šita tokia visada būdama laukiama. O, gerai, važiuoju, reiškia, skaitysim, įdomu, kas ten toliau buvo. Kaip tu manai, kokia yra jo populiarumo paslaptis, būtent Hobito? Ar tai yra rašymo stilistika, ar tai yra istorijos dėliojimas? Galbūt ir rašymo stilistika dėl to, kad bet irgi skaitant, prasme, tu jauti, kad viskas lengvai yra. Kažkaip at skaitai liejas, reiškia, tas siužetas yra, at visos dalis man, pavyzdžiui, buvo ne per ilgos, ne per trumpos, prasme, kai būna, kad irgi, nu, tu at kažką tai skaitai, nu, tarsi įdomu, bet irgi tas siužetas, jisai per daug išsitėsi ir tarsi tampa aišku, jau nu aišku, o kas toliau, ta prasme, norisi. Tai vat iš tos pusės iš tikrųjų, jinai kažkaip labai taip sukalta tie skyriai tokie, labai aiškiai, man labai patiko, prasme, pats tas vat rašymo stilius. Pats siužetas, nu, toks, irgi, ką žinau,
jisai nors ir fantastiškas, fantastinis, bet, nu, mat, kai būna ta fantastika su kažkokiu realybės prieskoniu, kad gal kažkada taip ir buvo. Vis tiek, pavyzdžiui, pasakos, kai skaitai, tai jos, nu, tai žinai, kad tai yra pasaka, kad tai yra, va, tokia, o čia tokia tarsi legenda, tarsi kažkoksai, gal net epas kažkoksai, va, kaip būtų. Reiškia, apie pati tą mintis, tokia, vat, irgi, kad, reiškia, tie turtai, reiškia, kaip, dėl ko ten eiti, kaip atrodo, tu sergi už jį, už tą personažą, nes jisai toks, iš pradžių, nedrasus, bet paskui staiga atrandi kažkokių tai, jisai, ta prasme, atranda kažkokių tai savybių ir taip dažnai gyvenime, iš tikrųjų, būna, ar ne? Toks kad, kaip tu ir toks kaip aš. Jo. Jeigu atrodo, ai, gal čia, ai, čia ne man, ar čia kažką, bet čia gal, čia, Bet paskui vat, ir jam taip pat, prasme, kad jisai atranda, kad jisai gali, atranda narsos, atranda kažkokio, vat, kad jo pasitikė, kad jį gerbė, kaip jisai užsitarnauja, kaip reiškia. Ir gal tai irgi yra viena iš tų, ta prasme, priežasčių, vat, dėl ko. Nes tai yra atpažįstama, aš sakyčiau, žmonėm. Jie vis tiek, jie turi kažką tai, kiekvienas kažkokių tai, svajonių ir geriausia, ar tai būtų spektaklis ar knyga, kada tu vis tiek kažką tai atrandi kažkokį tai veidrodinį, reiškia, kampą su savim. Taip, tai prieš laidą aš pasiskambinau su Rolandu Maskoliūnu, kuris mums yra gerai žinomas fantastikos profesionalas, taip sakyčiau, tai jisai sakė, kad istorija labai gražiai sudėliota, bet šiaip yra viena iš kokybiškiausiai parašytų irgi fantastinio žanro knygų ir tai yra dalis paslapties. O koks žanras tau patinka? Tu sakai fantastika, ne. Ar Hobitas gal pakeitė šiek tiek požiūrį į šitą dalyką? Galbūt aš vis neprisiruošiu kažkaip įveikti Hario Poterio, nes kiek žinau, at irgi kas pasiema, tai taip jinai labai greitai išeina. Visus taip. Aha. Ir mano mama, jinai kažkaip iš dukters vyriausios, reiškia, pasiskolino visą tą bloką 7. Turim tai, mama skaitė Harry Potter. Ir labai greitai jinai perskaitė, žinai, sako, man labai patiko. Nors aš pats, iš tikrųjų, aš gal labiau link klasikos kažką, tai man iš autorių, kas Čechovas, Dostojevskis patinka, kažką tokio. Kartais būna net, kad po kelis kartus skaitai, vat, kokia tai knyga. Anksčiau tai labai daug skaitydavo, dabar kažkaip mažiau, bet gal garsinimo dalykai atsveria, nes garsinu ne tik audiotekui, bet tai tų tokių knygų pasitaiko. Žinai, aš irgi galvoju, kaip save vat, kažkaip prikalbinti antrą kartą dar tą pačią knygą pasimti į rankas. Tai galvoju, kad iš tikrųjų kitokios formos knygų yra labai gerai šitam dalykui, nes tu gali perskaityti popieriniu formatu, paskui pasiklausyti audio knygų su Jokūbo Bareikio balsu. Ne tik, bet su garsinimas taip irgi, tai yra interpretacijos dalykas. Ir jeigu klausytojui, sakykime, ar patinka, arba tinka, prasme, ta interpretacija, kaip ką garsintoje, sakykime, per save, reiškia, kaip jisai supranta, tada yra gerai. Reiškia, bet kartais gali būti, kad priešingai, ta prasme, tu visiškai kitaip įsivaizduoji ir tau atrodo, kaip jis ten per daug, reiškia, ar spalvina, ar taip, man noris ten, nežinau, paprašiau, aš jį kitaip įsivaizdavau, reiškia, tai toks, čia irgi, kaip jis, ne visada gali atitaikyti to, nors pati forma taip, kad tai yra nepaprastai patogu ir man atrodo ypatingai dabar, su tai visa pandemijos šitais klausimais, kada ten ir šiaip visas vaizdas, viskas keliasi, reiškia, į tokį, reiškia, nekontaktinį dalyką, arba kada, sakykime, tie patys moksleiviai, sakykime, kurie irgi kuo toliau tuo vis labiau skaitmenizuojasi ir tai neišvengiama ir tai dar didės ir stiprės, tai man atrodo, kad tai yra viena iš tokių būsimų turbūt pačių populiariausių ir lengviausiai galbūt prieinamų, sakykime, formų. Tau reikia kažką perskaityti, tu ten, nežinau, išsinuomai nusipirki, bet kur, reiškia, ar bėgiodamas, dviračiu važiuodamas, keliaudamas, troleibusu važiuodamas į mokyklą, tu gali klausyti. Audio formatas yra pats geriausias formatas, kai yra pavargusios akis nuo nuotolinio, nesvarbu, kiek jums metų. O, žinai, aš tavęs norėjau ko paklausti. Paudo, aš apie tave beveik nei vieno interviu neradau. Kas čia per slapukavimai tokie? Tavo gal įsitikinimai tokie yra? Ar aš neradau?
apskritai? Ar... Nu, ne tai, kad apskritai, bet labai mažai, žinai, būna apie tave dalyvaujantį visokiuose projektuose ir apie vaidinantį spektakliuose, taip. A. Bet asmeninio interviu apie tave, kad sužinoti daugiau faktų, kuriuos aš visą laiką nu, pakapstau, žinai, prieš ateinantį laidą kažkam, nelabai sekėsi. Tu gal šiek tiek uždariau žiūri šitą dalyką? Ne tai, kad... Tai nėra kažkoks įsitikinimas toksai, bet aš stengiuosi kažkaip nebūti ten, kur manęs nereikia, nu, sakykime, jeigu ten kažkokie, nu, kai būna... Nu, galima visada, ta prasme, tą, nežinau, populiarumą, ar kaip čia žinomumą, jį forsuoti, reiškia, ir tai kaip ir nebūtų problemo tame, ten gali dalyvauti visokiuose pristatymuose, ten maišytis kažkur, tai ten ir ten, ir ten, reiškia, ir žiek jau ir ten bus, ir ten, ir ten, ir... Nuo to gal atsiras ten kažkam interesas ir pakalbinti, nes, nu, neva populiarėsi ten ar kažką, bet aš kažkaip, ką žinau, nu, tai jeigu tu dalyvauji kažkoks, nežinau, nu, projektas yra kažkoks, jeigu tai yra spektaklis, jeigu ten, nu, nežinau, knyga, ten, va, kaip šiandien mes kalbam. Tai ta prasme, tai yra tokie tikri dalykai, kurie yra, nu, susiję su manim galbūt ir tada aš tą mielai kaip ir darau, bet o ten kažkur specialiai kažką, nu, ta prasme, rodyt, kad ne, man tai faina. Nu, man tai, kaip man tik, irgi... žinai, ar tu toks intravertas visą laiką buvai nuo vaikystės, pavyzdžiui, kiek pasikeitai nuo mažų dienų? Šiaip būdavo turbūt toksai labiau. Iškiai uždaras, man kažkaip sako, kas piktas kažko, ne, sako, aš tiesiog stebiu, man čia taip, taip, man labai gerai yra, aš iškiai šone esu, reiškia, ir stebiu, bet nesu tas, kuris labas, sveiki, jo, ten, jo, labas, ša, ten, nu, supratau. Aš irgi žinok, mano ta ugnė zona yra gerokai didesnė negu kitų žmonių. Taip. Na, tai čia taip viskas, sako, kažkaip, nu, natūraliai. Nes iš pradžių, kažkada galbūt, ten, aš nežinau, prieš kokį 10 metų čia buvo toksai, nu, kaip pas mus vis tiek yra biškai populiaru, ta prasme, kad jeigu tave kažkur tai pagauna ant kažko, nu, ten, tarkim, vedi ten laidelę ar kažką, nu, ir pradeda tarsi eksploatuoti, ar ne, nu, taip jis kažkur kviečia. Kažkaip aš tada sąmoningai, biškai, paribodavau, sakykime, tos straipsnius, ten, pavyzdžiui, jeigu ten paskambina, nu, tarkim, ten per mėnesį, nu, buvo kažkas, ten, 5 gal 6, reiškia, nu, korespondentai, kurie, nu, ten nori pakalbinti, tai kažkaip nesinori įkirėti, nu, tai ir per gerklę išlysti visiems, kad, reiškia, tu čia ir ten, kur tu besijungsi, reiškia, kokį ten ir kanalą, ir visur tu ten esi, visur apie tave tenai smirga, tai, sakau, gali palaukti, nu, palaukim, ten, 3 mėnesių 6, jeigu bus dar įdomu, sakau, paskambinsi, tai aš kiek, nu, kam įdomu paskambinu. O kaip tu manai vis tiek, tu esi aktorius, kiek aktorius turi saugoti savo asmeninį gyvenimą ir kiek jisai gali jį transliuoti, ar tai yra pagal poreikį? Taisyklių niekam nėra, tai čia yra žmogaus savybės, aš manau. Ta prasme, aš tai, man tai yra profesija ir rodytis, ten, nežinau, ten, kur tai yra susiję su darbo kažkur, tai taip, tai yra normalu. Rodytis šiaip bilė, kur bilė, kaip, kad, nu, man toksai šiek tiek primena tą tokį majavimą, kad esu, ir aš esu. Ir darbas, ar ne? Nu, toks... Tarsi, negu darbas yra rodyti šiaip scenoje, tai po to rodytis vis tiek yra darbo dalis, kaip nu, nors palsėti nuo to. Nu, jo, man, arba tada bandai kažkaip tai suprasti, kiek tai yra reikalinga, nu, sakykime, nu, jeigu, ta prasme, jeigu tai yra įdomu kažkas, tai jeigu tai yra, nežinau, nu, šiandien, nu, papasakoti, tu prasme, man įdomu buvo susitikti, reiškia, pašnekėti apie dalyką, kuris man iš tikrųjų yra patinka, tai mes ir kalbam apie tai. Gerai, kalbam toliau. Kokie yra tavo hobiai? Kiek turi mašinų? Žinau vieną dalyką apie tave. Atvažiavai, mačiau irgi su, kas ten per, kokia ten markė? Toyota. Ten tokia, vai, žodžiu, prieš kokį 10-12 metų čia buvo toks paauglio, nu, tokio ne paauglio, pabuvusio jaunuolio pirkinys, reiškia. Nu, Toyota MR2. Pirmos kartos, ten buvęs kažkada pirmas automobilis japoniškas su varikliu gale. Aha. Kažkada ten ant tokio užėjus buvo nostalgija, buvo labai, labai seniai buvo turėjęs. Pardaviau ir paskui po kelių metų, reiškia, užėjo vėl toksai, nu, kažką va tokio nusipirkti, reiškia, daiktą, kurio tarsi tu gali rūpintis, kartu ir eksploatuoti, nu, jisai yra kitoks. Šiek tiek, tai tų automobilių dabar turiu 2 ir motorolerį. Turiu dar, tai su šituo išvažiuoju retai, kada nelyja, nes stogas leidžia, ten, reiškia, dalykų yra.
iškiai, nu, kita yra ten šeimos mašina ir, ir motoroleris, kuris ten paspraigit po miestą, jeigu yra kamščiai. Ok, kaip jautiesi garsindamas knygas, ar įsitraukė, ar kaip tik stengiasi išlikti šiek tiek iš šono stebėtojų? Aš visada, sunkiausia turbūt visada yra pradžia, kada, kada tu lauki, nu, kada pagauni. Vat, ką, kaip reikia skaityti. Aš niekad nesiruošiu iš anksto ir tai darau specialiai, niekad ne, nu, iš vis ne, neskaitau, tai nu, vat, pirmą kartą. Aiškiai, ir kažkaip pasitikiu intuiciją savo tokia, nes kažkaip gal, gal jinai atėjus ir iš praktikos kažkokios, esu ir kažkada ir televizijoje ten pagarsinęs ir šešis gal metus. Aiškiai, tai jinai tokio, ta patirtis gal yra tokia jau davusi tokį, nu nežinau, matymą į priekį teksto, kada tu gali jį, nu, suvokti gana gerai ir greitai. Reiškia, tai visada kažkaip stengiuosi šiek tiek per atstumą, bet kartais pagaunu save, kad tu jau įsitrauki, nes tau labai įdomu pasidaro. Taip. Ir tada, reiškia, pagauni, pala, tu čia dar darbą dirbi. Ir tu ne, ne tik tai, ta prasme, užsiminėjai savo, savo malonumą. Reiškia, įsitrauki. Jo, kartais, nu, jo. Būna iš tikrųjų knygų, kur, kur, kur taip, nu, jauti, kad jinai neša ir jau paskui tam jau sako, ne, jau viskas, jau sabdomi, čia baigės ten 4 valandas, sakykim, ten jau, jau eikim namo. Ir jo, o tu dar, reiškia, galėtum tą daryti toliau. O ką tu pasakytum, apie ką yra hobitas tam žmogui, kuris niekada jo neklausė, neskaitė ir galbūt nežino, ar jisai domisi tokiu žanru? Trumpai, vienu sakiniu, ką galima pasakyti, yra patys geriausi dalykai. Nu, gerai, porą sakinių. Tai yra apie kiekvieno iš mūsų kažkokias slaptas kerteles, kurias tu bijai galbūt atskleisti arba nežinai, kad tu jas turi. Nu, tos kertelės tai yra kaip ir kažkokios, tai yra ir savybės ir kartu tai yra vertybiniai dar dalykai. Kaip buvo ten, nežinau, turtai, draugai, pasitikėjimas, garbė, drąsa. Mm. Galbūt apie tai. Jeigu galėtum... Dar, nu, ir kad, prasme, kad, kad visa tai yra įvilkta į gana lengvą, sakym, tokį siužetą arba, nu, pasakos tokį motyvą, fantastinį šiek tiek. Reiškia, suprantu, kad daugelis, sakykime, ir galbūt tų klasikinių knygų irgi yra apie tas pačias vertybės, bet tai yra, kada tu skaitai ir daug, kad tu, tu atpažįsti. Ir, ir man panašiai buvo, ir aš kažkaip kiek, at, esu taip jautęsis, esu taip galvojęs. Bet tai yra lengvam tokiam turinį, reiškia. Dėl to tu jį ir priėmi kažkaip kaip ir asmeniškai, bet ne iki galo. Kaip tu galvoji, kodėl autorius rašo fantastinį žanrą pasiėmęs? Ta vat kuria kažkokį visiškai netikėtą, nematytą, nebūtą pasaulį ir kodėl būtent tokiu būdu pasirenka perduoti savo žinutę? Dėl to, kad tenais tu gali neįsipareigoti, kaip pasakyti, prieš save, tu atitolsti nuo savęs. Ta prasme, jeigu aš kalbu apie nebūtus dalykus, aš nebūtinai galbūt remiuosi savo patirtim, nebūtinai, reiškia, tai yra mano, nebūtinai tai man yra asmeniška, bet aš galiu tai perduoti tarsi iš tolimesnės tokios pozicijos, kuri to, kartu atsiripuodamas tarsi nuo to. Žinai, man primena tai, kad aš anksčiau galvodavau, kodėl kartais, kai aktorius vidury scenos kankinasi, yra labai nefaina jį žiūrėti. Mhm. O kartais tai veikia taip, kad tau pačiam ašaros bėga. Tai vat, kai žmogus išgyveno savo asmeninę dramą, vienas pats, ir nepadidina jos iš to vat, atsitraukimo truputėlį apie mus visus, mhm. tai matyt, tame yra atsakymas, ar ne, kad tu pagauni kažkokią fantastinę vat, kalbėjimo manierą, pradedi šnekėti apie tai, kas yra ne tik tau vienam būdinga, bet šiek tiek iš tolo pasižiūrėdamas apie tai, kas mums visiems gal būdinga. Taip, bet teatras iš esmės tai yra atspindi, sakym, ta pati komedija, sakym, kada jinai yra juokinga. Tada, kai yra atpažįstamos situacijos kažkokios tai. Jeigu tu atpažįsti, tai tau kelia, reiškia, kažkokia tai šypsena arba juoka. Nes, nu, absoliučiai viskas, sakykime, beveik, kas ir kas yra, tai nežinau, knygose, tai filmuose. Ir, nu, tai yra vis tiek paimta iš kažko tai, iš gyvenimo, iš kažkokios patirties.
galima kalbėti ten, nežinau, kaip ir fantastikoje, galbūt metaforomis ten, ar ne, nu, kad galėjo būti ne hobitas, galėjo liliputas kažkoksai tai būti žmogus, arba šiaip kažkoksai tai nedrasus vaikas. Bet, tam prasme, nu, prototipas paimtas tai toksai. Ir jisai, reiškia, įvilktas į istoriją. Tie patys nykštukai, nu, tai galėjo būti, nežinau, kitokiemo vaikai ten, ta prasme, kurie yra hebra, kurie yra, reiškia, tokie ir kurie, na, tave ten arba priema, arba nepriema, aš pradžių nepriema, paskui priema. Paskui tu jiems tarsi tampyvos nevedliu ir reikalingu. Tai ta prasme, kad viskas yra iš gyvenimo. Bet kuri autorius įmant, nu, ta prasme, kas galėtų paneigti, kad panašus prototipas yra, ar kažkas tai jis negyvena, ten tas pats dėdė Vanė, ten koks nors. Gerai, Jokūbai, tai kuris tu personažas būtum? Aš jau išsirinkau savo iš Hobito. Prototipas. Pratęskim mintį. Na, eina savo. Katras. Tai aš žinau, aš turbūt nemažai su to hobitu turėčiau turbūt kažkokių panašumų. Man yra labai gerai ir mano trobelė irgi, reiškia, būti ramiai. Aš ten turiu savo, reiškia, kažkokius tai ritualus, pomėgius. Man ten visai nebūtina, reiškia, kažkokių tai ten nuotykių. Dabar man labai gerai yra visada namie. Dėl lygiai to paties tokio, kaip ir, nežinau, ne tai, kad drąsumo, aš neturiu poreikio lyderiauti, sakykime, kažkame ten, ar teatre, ar scenose, ar kažkur, reiškia, nu, dominuoti. Nebuvo visą laiką tikslas Hamletas ir ten patys pagrindiniai vaidmenys? Ne, taip, svajonių galbūt ir kažkokių yra, bet aš kalbu, kai jau tu vaidini, ar ne, nu, sakykim, ir mes turim kažkokią bendrą sceną su tavim, tai aš galiu aktoriniam priemonėm pasitelkdamas, reiškia, bandyti uždominuoti tave, kažkaip tai stengtis labiau patikti Aurimu, tai ar kažkam, reiškia, kad sulaukčiau palaikymo kažkokio žiūrovo, labiau patikti, reiškia, tai, nu, aš neturiu tokio poreikio. Man yra svarbiau, reiškia, partneriavimas, ta prasme, kad tau būtų gerai, bet kartu tikėsi ir iš partnerio, ta prasme. Ačiū partneriu, man visai gerai. Man irgi. Aš tai noriu pasakyti tada, kad aš tai visai mielai būčiau elfė iš Žiedų valdovo, nes man, tarsime, man arkliai nuo pat vaikystės labai patikdavo. Aš jos, ne tik, kad aš jų žiauriai bijojau, nes jie man per didelį. Ir esu skridus nuo žirgo vardų Ralis. Kaip nuostabu, kad jis mane numetė, nes jis įbėgo link tvoros, žinai, ir sustojo, o aš ir peršoku per tvorą. Man buvo panašiai, bet aš labai bijau arklių. Iš tikrųjų, man tai toksai, nu, nevaldomas, reiškia, gyvūnas, atsimenu dar, kai Blinda, Tadas Blinda filmavo, mes turėjom galimybę visą laiką nuvažiuoti, reiškia, į žirgyną, bet kada ten pasiskambinti, reiškia, mums duodavo žirgus, nu, ir ten porą jau kartų tarsi, jau čia tokie prakutę. Reiškia, iš jo, ir aš gavau tokį arklį, kuris kaip ir ramus, bet jisai nori, reiškia, pirmas, reiškia, būti. Aha. Ir visą laiką, aš ten, kiek jojam, aš iš galo, reiškia, bet aš jį turėjau taip, nu, prilaikyti, reiškia, kad jis nebėgtų. Nu, ir paskui jau ten, atsimenu, su Vildžiūnas, reiškia, Mykolas, Mantas, reiškia, nu, jau ten jojam, ir koks kilometras tokios pievos link jau ten, kur jau tos arklydės, reiškia, ir tas arklys jis taip nori, nu, ir bėg, ir jisai pasileido, o to negalima daryti, ir jisai bėga, tik tai lėkia, aš jau jaučiu, man viskas, nu, ta prasme, ką daryti, ir jisai lėkia, kol jisai galiausiai aplenkė tuos du arklius, o ten, reiškia, buvo taip, ir taip, į šoną, ir vėl turėjo važiuoti, o viskas, reiškia, tais piemenim elektriniais. Ir galvoju, nu, tai dabar kaip čia bus, arba jisai nusikratys, ir kažkaip arba manėm numes, arba aš peršok turėsiu, ar kažkaip, bet, žodžiu, jisai kažkaip sustojo, ir aš kažkaip po to sėkiu nebejojau daugiau niekada. Okay. Jo, tai gerai, bet tai va, tai žodžiu, bet čia mano arklys turėjo būti, nes aš elfė, tai žodžiu. O kitas personažas yra visą laiką tas vienas pagrindinių, tai yra stebukladarys burtininkas. Ar esi sutikęs kažkokį burtininką savo gyvenime ir kas tai galėtų būti? Kam esi dėkingas už stebuklą? Turbūt nesu. Nu, mes čia, aišku, galėtume leistis į tokius sentimentus, reiškia, žmona, vaikai, stebuklas. Leiskime. Gerai. Kažkiek. Turiu tris dukras, tai va, trys stebuklai man buvo iš tikrųjų tokie. Iškia pakeitė, nu, kaip bebūtų gyvenimą, jį pakoregavę, tai turbūt tai. Kažko šiaip iš žmonių, nežinau, daugiau nieko turbūt tokio, ką būtų galima su Gendolfu ten palyginti apie ten va tokio. Tai tavo Gendolfas yra iš
keliamečių žmonių, trijų sudarytas vienas toks. Kalbant apie stebuklą, čia tokia paprasta, reiškia, tokia vat prasme, kuris yra ir stebuklas, bet ir realus dalykas. Mhm. Ir atrodo toks nu, natūralus, nes jau mūsų toj 7 milijardai bus tų stebuklų. Reiškia, tai, bet kažko tai, sakym, gyvenime, kad nu, kažkas to tokio, vat, nežinau, įvykė, ten, nežinau, stebuklingo, kažkaip, nu, nežinau, yra buvę gal kažkokių tai tokių keistų nutikimų, sakykime. Na, pavyzdžiui. Prieš, žinau, gerus ten 16 metų ieškojom būsto, ten jau tokio, kad nu, galėtume, reiškia, nusipirkti būtą, reiškia, su šeima, įsikelti, nu, ir kažkaip ten ilgai labai truko paieškos. Ir kai būna, kada tu blaškaisi tarp ar čia kažką, tai čia bandyti išsitemti aliai į Čiurlionio gatvę, ar užteks pradžią ant Antakalnį ten kur nors ten paprašiau, reiškia. Nu ir išsirinkom tą, ai, paprašiau, radom kažkokį jaukų, reiškia, variantą. Ir atsimenu, skambinu jau šeimininkiai, sakau, ar noriu paduoti rankpinigius. Mhm. Ponas Jokūbai, man reikėtų su jumis susitikti. Nu gerai, sakau, nu, kažkaip taip iškart, kažkaip kaip. Susitikom iš prie katedros, reiškia, restoranas, įėjom į restoraną. Ar jums tinka čia? Tinka. O jūs čia norite, ar čia sės? Man kaip ir jokio skirto. Sėnų toks viskas keista. Tokia moteriškė labai tokia, matos, išsilavinus, tokia išlaikyta, šiek tiek vyresnio amžiaus, reiškia, susitempus, tokia visą. Sakykit, Jokūbai, ar jūs tikite į Angelą Sargą? Nu, ir galvoju, kaip čia dabar atsakyti, nu, kažkaip taip lyg, kažkaip, nu, pagal tą krikščionybės, tokį, vat, kažkaip lyg yra kažką lyg tai, bet, nu, kažkaip tiesiogiai kaip ir ne. Sakau, nu, ir aš kažkaip pradėjau kažką ten atsakinėti, sako, o aš turiu Angelą Sargą, ir jisai sako, su manim kalba angliškai, ar tai vokiškai. Nice. Nu, galvoju, jau kažkaip, ir mano Angelas Sarga sako, kad jūs nebūsite laimingas tam būtė, ir aš jums jo neparduosiu. Ai, čia apie tai, ne? Kažką kitą Angelas Sargas pasirinko. Ne, nežinau. Ta prasme, ir jinai nepardavė šito būto. Ir po mėnesio mes radom kitą variantą. Geresnį? Nu, ta prasme, ledinį, ten jau viskas kaip tai buvo. Reiškia, nu, tokia istorija, tai nežinau, žiūrėjau, stebuklas, nesąmonė, atsitiktinumas, toksai, bet, nu, kažkoks toks mistiškesnis, sakykime, įvykis, kuris, nu, kaip ir išėjo į gerą. Žinai, aš tikiu, kad žmonės, jie realiai, jie turi tos ženklus aplinkui, bet nuo mūsų požiūrio, platumo, nuo konteksto, turbūt, nuo savęs pažinimo priklauso, ar mes juos pastebėsim. Taip. Tai yra tokia knyga gera, Bėgančios su vilkais, kuri kalba apie tai, kaip svarbu yra moterį atpažinti laukinę moterį savyje. Nes realiai, kai tu išlaisvini savo laukinės galės, tu žinai, kokią žinutę tu turėtum perduoti savo dukrai. Mhm. Tai kaip tu, kaip tėtis, kokią žinutę suformulavęs esi savo ir ką tu stengiasi išmokyti savo dukras? Kokią išmintį perduoti joms? Kas yra svarbiausia, kaip tu manai? Man svarbu, kad, kaip mes sakydavom, kad būtų geras žmogus. Kad geras žmogus išauktų. Kad ir tai apibrėžia turbūt daug dalykų. Nu, žinom, priklausomai ten nuo situacijų, ten nu, daug kalbam apie ten, žinom, pagarbą, apskritai ten, nežinau, tiek vyresniam, bet nu, ten kolektyvam dar kažką, su kuo tu dirbi, su kuo tu, reiškia, melo dalykai arba tiesos dalykai, atvirumo, tokie tikrumo, sakykime, atpažinti, reiškia, nes, nu, man kažkaip, kuo daugiau tuo labiau, man atrodo, mes kažkaip, žinau, ar iš įsitempimo, ar iš tam tikrų kompleksų kažkokie netikri man daug būna žmonės. Bet kažkaip ir Lietuvoj, kada tu, pažiūrėjau, nu, matai, eina, nu, žmogus atrodo viskas gerai, užsienį tu neatkreipim dėmesį, bet tu matai, kad jisai žiauriai ruošiasi tam, kad jisai išeis pasivaikščioti ir ta prasme, tos ekspozicijos labai daug yra kažkokios. Bet gal baimės yra, tiesiog, kad žmogui nejauku šalia kitų žmonių, nes jisai šiek tiek jau bijo. Nu, galbūt, bet tai yra, nu, ta prasme, kad tai yra iš tų kompleksų. Arba, nu, kaip būna ir, nu, man patinka tikrumas, ta prasme, bet kažkoksai tai tikrumas, šiltumas, toksai neviniojimas gal į vatą, žinau, nesididžiavimas, nesipuikavimas, tai va, kažkaip tai apie tai turbūt. Mhm.
darai, o paskui, nu, pats aišku, klaidų irgi kažkokių tai darai, tai, reiškia, pameti tiem vaikam tiek vertybių, tiek ir kažkokių tai gal ir prastesnių tenais, aš nežinau, pavyzdžių, bet, nu, kuriuos tu pats supranti, bet viskas yra žmogiška ir, ta prasme, tai. Mes abudu su tavimi esam iš pažeidžiamiausių grupės, tai esam menininkai, kultūros srities atstovai. Taip. Tai norėjau paklausti, ką tau karantinas atėmė ir ką dovanojo. Nes kažkaip sutinku žmonės, kad jie jau mato ir pliusus, ir minusus šito dalyko. Ne, bet taip yra. Nu, tai atėmė ką? Darbą, ten ir dalį pajamų, ten dalį kažkokios tai laisvės, kalbu apie tai, kad negali, reiškia, ten judėti, matytis ir panašiai, kažkokį pasilgimą arba kaip tik susivokimą, ką galbūt, nu, kad ir taip visai faina gyventi, sakykime, nes atsirado kaip tik daugiau tokio laisvo laiko. Kam jį paskyrėjai? Tai, nu, dukra, dviračių važinėja, ten jauniausia, riedučiais, tokius svetnų dalykus, reiškia, kur, reiškia, iki karantino, sakykim, tiek ten pirmojo, tiek antrojo, man netiek ir daug galbūt mane matydavo, arba, nu, vis tiek tas grafikas, kada tu, jeigu ten dirbi, tai kažkur išvažiuoji ten apie pietus, kada vaikai mokykloj, grįžti vakare, kai ten jau arba miega, arba ne, tai, reiškia, nu, tai jau būdavo tos kalbos, kad, ai, nu, tai nebūs, tai aš šiandien ir vėl, nu, ką vaikeli, čia darbas, ten, kažką tai ten kalbi, bet, nu, ta prasme, jauti tą šiek tiek tokia nuoskaudą arba tą norą pabūti, ir, bet tai, nu, tarsi tu negali, nes turi darbo, turi pareigų. Tai va, tai tas laikas šeimai arba toksai, va, dėmesys, kur tu gali, ten, nežinau, tėviškai kažką, sakau, ten, dviračių ten, pasiemus meškerę, ten, spiningą ten kartu, nežinau, pamėtyti pagaliau, kad ir su vaikais, aš kalbu. Taip. Reiškia, ten, nu, kažkokie jau dabar jau po truputėlį ir išvažiavimai į gamtas. Tai čia turbūt tokia, nu, didžiausia vertybė, nes, nu, kažkokie iš pradžių, aišku, buvo keista, nes visi pastovi visą laiką ten kažkur tai namie, bet realiai visą tą laiką kažkaip mes pergyvenom, susicementavom taip ir viskas kaip ir tvirčiau galbūt atrodo, arba, reiškia, ir kas liečia darbus irgi taip. Su teatru anksčiau tai būdavo, kad tu nieko tarsi, nu, nesirenki, tu priėmi viską, ten darai, dabar jau žiūriu, ai, gal jau to nebenorėčiau kažkaip vaidinti ten, arba ten, gal kažką reikia perleisti kažkam kitam, čia kažkaip, nu, va, tokių atsiranda, tai tik, va, garsinimo, sakykime, ir tie patys audio knygos, tai man visada jos patinka, ir patikdavo, bet tais laikais, sakykime, iki karantino, tai būdavo, nu, laisvų metu, kada galiu, kada noriu, čia gali, ai, negaliu, gal rytoj, ten ar kažką, tai dabar jau tai tampa vienu tokiu, nežinau, pagrindinėsniu, reiškia, darbų, ir bet ir tas labai fainai, nes tu įvažiuoji tam tikrą režimą, reiškia, nu, ten iš pradžių gal, aišku, irgi sunkiau, bet šneki, žiūrėk, balsas pripranta, nes aš taip turiu, taip mėgstu dirbti tarp 3-5 valandų, reiškia, nu, seansą tam skirti, reiškia, tokį. Sako tau komplimentus moterys dėl balso? Ar vyrai gal ką žinau? Nežinau. Kažkaip, nu, kaip buvo keletas kažkas tokio. Nu, tai aš galiu pasakyti, džiauriai, fainas balsas tavo. Ačiū. Labai faina netgi kalbant klausytis, tai aš įsivaizduoju, kad klausysiu, žinok, aš dar kartą Hobbit. Aš dabar naujienlaiškį jam rašau, tai aš skaičiau jį, kol tu garsinai, jo, dabar klausysiu. Geras. Nu, man tai smagu. Jo. Nu, tai. Kur tavo magiškų galių šaltinis? Kas tave palaiko, įkvepia ir kur tu semiesi stiprybės? Žmona turbūt. Jis tokia, kuri labai atsveria mane. Aš sakykime, toksai gal, kai būna linkęs esi kažkokius, tai įsijausti ten į kažkokias, ai, čia problema, čia tas anas. Jis kažkaip labai iš to kito kampo, iškiai, kad, nu, viskas gerai, viskas nėra pagrindu. Tai jis yra ramesnė už tave, nes tu toks, atrodo, ramus čia sėdi. Na, tai aš čia tik. Ne, nu, šiaip ramus, bet, nu, vis tiek, kai būna ten, atrodo, nu, čia tas pats, nu, kaip ir ten su to karantinas, vadinu, čia, kad čia visiems jau puikiai
žinomas, reiškia, dalykas ir tas jausmas, kad išeiti negali, darbo tarsi nėra, čia visi ten paskolos, ten visokie, ten nu, vanduo, šiluma, ten ir taip toliau, reiškia, ir toks šoks kaip pagautas, ir, tai, nežinau, dar 40 metų tada pradėti galvoti, gal aš, mane tą profesiją iš viso pasirinkau. O tu 80-tų gal? Taip. Tai du vienodi sėdi, žinai. Ne. Aš žiūriu, jisai baigęs mokyklą 98-ais, galvoju, taigi ir aš. Nu va. Geras. Taip pat ir kad, nu, tada pradedi, sakau, kad taip kažkaip kelti tokių klausimų, kur taip atrodo, taip ramiai, viskas gerai, taip, kažkaip. Ir tai, bet iš to ir atsiranda tada ta tokia, nu, nežinau, galia ar negalia, bet kažkaip, kad tu persikrauni ir nu, vėl kažką tai darai kito, bet kitom mintim, kita galva, kita ramybė ir... Mm. Tai matai, nu, tau pasisekė, tu turi žmoną ir puikias tris dukras, o ką tu galėtum patarti žmogui, kuris gyvena vienas, pavyzdžiui, ir jam yra karantinas, ir kur jam stiprybės semtis? Gamtoj, turbūt, žinau, pavyzdžiui, aš irgi daug vaikščiot pradėjau, nu, ten atsirado laiko, tai ten pasiekime šunį, nežinau. Ir ne, nes anksčiau tai, čia jau reikia grįžti atgal su tu šunį, nes kažkur reikia važiuoti ir taip toliau. Išvažiuoti, kažkur tai susirasti veiklą, nežinau, arba kiekvienas turbūt turim tokių, reiškia, dalykų, kuriuos esam atidėję dėl vienų ar kitų priežasčių, dėl laiko stokos, dėl darbo, kur, ai, kada nors, kai būsiu, vat, kai būna žmonės, reiškia, nežinau, taupo pinigus tam, kad, reiškia, kažkada gyvensiu ir tarsi negyvena tai. Dabar, ar ne, vat, kad... Nu, va, kada nors, nu, dabar va, čia parsiu 20 metų, bet jau tada... Tada būsiu laimingas. Tada jau būsiu laimingas, nes ten, nežinau, nusipirksiu ten kažką, tai ten nerifiai būtą ir prieš saulę gulėsiu ten. Nu, taip, bet reikia, nu, yra tų dalykų, reiškia, kuriuos tu tikrai esi atidėjęs. Žinau, ten, pažiūrėti ten filmą, ten kažkokį, kad ir... Mhm. Nes ten jo negalėdavau žiūrėti, nes ilgas, nes pavargęs ten po darbo ir ai, ten kada nors, ten paskaityti, nežinau, knygą, sukalti stalą, nežinau, ten iš pyragą iškepti. Dabar, žinau, tai yra tokie gal trumpos distancijos, sakykime, dalykai, ir ne, ten kartiniai, bet jų yra ir daugiau. Kiekvienas pagal savo hobį, ten pagal norą, tikrai esam kažką tai atidėję, tai tam yra dabar visos galimybės. Kas tau yra kelionė ir ar mėgsti keliauti? Mėgstu. Iš tikrųjų, mėgstu. Šiek tiek viską labai mėgstu pats organizuoti. Nu, jų nėra buvo galbūt daug tų kelionių, bet sakykim, ten kokia Italija arba Jordanija, va, tokios Čekija, tokios va, nu, šalis, kur reiškia, patys mes ten organizavom, tiksliau aš jau ten eksim. Apsižiūri visus punktus, reiškia, susižinai, kur čia važiuosi, ką ten pamatyti, kaip, ką sudarai, reiškia, grafiką, kur ką nakvosi. Ir tokios gaunasi, kad tu tarsi esi nepriklausomas, tarsi pagal savo paties poreikius ir norus tai darai, reiškia, ir žiūri, kas tau patinka. Tai vat man tokios galbūt labiausiai kelionės. Vis tiek didysis įkvėpimas ateina dar ir iš knygų, tavo atveju dar ir iš draminių kūrinių. Kokia yra pati įspūdingiausia vidinė kelionė, kurią pasiruošdamas gal vaidmenį išgyvenai, arba skaitydamas, ar klausydamas knygą kokią nors? Žinau, vienas iš gal tų spektaklių tokių sudėtingesnių buvo Mistres, toksai vienas iš paskutinių, reiškia, darbų jau kartu su Rimu Tuminu, kas buvo, nu, iš tikrųjų įdomiai, man patiko ir pati pjesė, nu, tokia, visas tas, tokia stilistiška, tokia per ironiją, sarkazmą, bet kartu ir per tokį romantizmą, kada ten ir iš Tumino, reiškia, irgi buvo tokia, reiškia, užduotis viską išdėdinti, nes, nu, romantikas arba myliu, arba ten mirštų, reiškia, iš esmės, tai ten tokie, reiškia, dėl to tai ir personažai tokie visokie kažkokie šaržuoti, reiškia, tai ten iš to aš nežinau, kažkaip prisimenu, ten yra toks, nu, monologas, ten gana ilgas, kokių trijų lapų dabar jau buvo keturių, ir ten yra tekstas, reiškia, senovinė kalba lenkų. Adomo Mickevičiaus, kada jis iš tikrųjų jam reiškia, į antrą gyvenimo pusę, jis taip šiek tiek, reiškia, pasidavė tiem, reiškia, tokiem romantiniam, reiškia, nu, netgi
kraštutinumam tam tikriam, reiškia, ir kada jis ten, reiškia, dėstydavo paskaitas, nu, ir ten toks tekstas yra, kažkaip kaip jį perskaityti, nežinau, nieks ten lenkiškai, plus senovinė kalba, ir kažkaip jis važiuodavo, aš Antakalnį gyvenu, reiškia, važiuoju į centrą, vis žiūriu, reiškia, prie Petro Povilo, ar stovi Lenko autobusas, ar ne, reiškia, žiūriu, stovi, gerai, žiūrėk žiedą pažiavau, na jau, ten prie vairuotojų. Ja, jas tem aktr, kažką bandžiau ten lenkiškai, reiškia, čia, to jis tekst, Mickevičia, tak, pan, na. Nu, dabar galit perskaityti, ten bandė, ne, sako, ne, palaukim turistų, reiškia, dar gydė tokia jau iš karto, maždaug, kas šitoks, ar čia, ko jūs čia norit. Vėl kažkaip pabandžiau, paaiškinu ir turistas įskaitė, reiškia, tą visą tekstą, aš įsirašiau, reiškia, nu, ir paskui namėje išklausos, ten, kaliau. Geras. Nu. Tai gal medžiagą nepaaiškino, kaip reikia jai ruoštis, reikia improvizuoti. Reikėjo surasti sprendimą tokį, bet ką žinau, iš tokių kelionių ten tų dar, nežinau, man Dostojevskio kažkaip patikdavo, reiškia, skaitant kažkaip, nu, paskaitai ir toksai dar pasilikdavo tas toksai šleifas dar, kaip būna knygos, nu, kaip žinai, po spektaklis baigėsi ir man patinka, kad dar neploja, nes jauti tą, reiškia, nuėjantį. Ir kai pradeda kas poti, nu, ir tarsi sugriauna tą. Tai man vat, iš tokių galbūt vat, knygų. Nu. Ko labiausiai, atsiprašau, nutraukiau gal mintį. Ne. Ko labiausiai pasilgai, tiesiog klausiu, siejant su gyvų bendravimu su publika, su scena. Plojimu? Oi, ne. Ne, plojimai, tai ta prasme, jie gerai yra tada... Faina. Nu, faina. Jeigu nuoširdus, jeigu tie tokie jau kur... Reiškia, ką žinau, koncertų kažkaip man pasilgau. Koks smagiausias projektas tau pačiam asmeniškai? The Beatles Show nu, su Rafailu Karpimus, nu, tokį turim gyvo bendo. Reiškia, jis toksai yra kaip ir, žinau, konceptas per edukaciją per pramogą, kitaip tariant, tokia, kada tu pakvieti žmonės į koncertą, bet ne tik tai groji jiems ir dainuoji, bet tu dar ir pasakoji ir kalbi apie tą grupę, apie faktus kažkokius tai įdomius, apie, nežinau, apie vieną kitą dainą, kaip jinai atsirado, kuo jinai ypatinga, dėl ko mes jį pasirinkom. Ir tada nu, žmogus, kuris šiaip jos žino tą grupę ir nu, ateina, tai vis tiek tokia labiau tikslinė galbūt grupė žmonių, reiškia, bet jie kartu ir kažką tai sužino, ne tik tai reiškia, kad nu, paklauso, reiškia, kaip ten, jie ten dainuoja ar groja. Kuo tu skiriesi šitam projekte ir teatro scenai? Šitam projekte daugiau improvizacijos yra, daugiau laisvumo. Taip, tai yra rėmas, tai yra karkasas kažkokių, nu, tai vis tiek ten tų dainų, reiškia, nu, ten nuo to informacijos rauto arba ten siužeto tu kaip ir nepabėgsi, bet atsiranda, nu, tokių kažkokių tai improvizacinių tenais dalykų, ko aš, sakykime, teatre, aš labiau esu disciplinuotas. Prasme, nu, aš galima improvizuoti, bet nu, man improvizacija tai yra tas toksai dalykas, kada tu nepameti, reiškia, pagrindinės minties ir kažką tai darai virš, kur mes su tavim susišnekam. Taip. Nu, ta prasme, arba kažką tai tokio įmeti, nežinau, aktualaus tai dieną ir panašiai, bet kada tai nesugriauna scenos. Tariant, ne tai, kad kėdė turi būti čia, o aš pastatysiu čia ir dabar tu čia žiūrėk, kaip tu išsisuksi. Tai čia kaip girdvainis amžinatelis, jis sakydavo, chuliganizmas yra, ne improvizacija, reiškia. Tai va, tai teatre yra taip, o koncertai vis tiek tai yra toksai laisvesnis formatas, mes patys esam tokie kaip ir jo, nu, kūrėjai, autoriai, nu, išskyrus dainas be abejo, tai reiškia, esam gana laisvi tame improvizuoti. Tai, atsimenu, dar buvo vienas koncas, ir nu, kažkaip all you need is love. Tai reiškia kabalas, ten viskas, ko reikia, tai yra meilė. Nu, kažkaip kažkas ten žie, nu, reiškia, kalbų galbūt ten pristatinėjo, reiškia, nu, tai pavyzdžiui, ten keli faktai, reiškia, kad ten, nu, jis, aišku, atliktas ten yra su orkestru, ten sudėtinga, tai, bet tai yra pats pirmas gabalas, kuris buvo transliuojamas pasaulyje per palidominę televiziją. Mhm. Reiškia, nu, ir Lenonas yra kažkada jau pasakęs, reiškia, kad aš iš tikrųjų ir galvoju, kad meilė tai yra tas pagrindinis variklis ir kažkaip nu, kalbėjau, sakau, nes nu, at, kai tu eini į žmogų, nu, ten su agresija kažkokia, tai jisai dažniausiai tau ir atsako taip pat. Ir kažkaip grafiką pažiūrėjau, sakau, bet jeigu eini į žmogų su meilė, tai gitarą nusiemiu, tai žiūriu, grafikas irgi tai. Atėjom, apsikabinom, visi ten plot pradėjo juoktis, grįžom atgal,
muzikantai dar yra. Ir vėl tada ir prasidėjo toksai vaikščiojimas, ten vis per kitą ateinam, apsikabinam. Nu, yra tokie, reiškia, laisvi dalykai, improvizuojam. Nesuplanuoti. Nu, jo, nesuplanuoti, bet nu, tuo turbūt ir skiriuosi, sakykime, nu, toj sienoj ir toj. Žinai, jo, iš tikrųjų, aš taip pat nedaug tos aktorinės gal teatro scenos duonos kandusi esu, bet man labiausiai gal ir užstrigo tai, kad žmogus iš tavęs tikisi kuo įtikinamesnės kaukės. Mhm. O scenoje su muzika tu turi būti kuo nuo širdesnis savim, ne tai, kad kitų personažų. Ar sutiktum su tuo? Scenų koncerte taip, bet teatre turbūt irgi iš dalies, sakykime, nes nu, tu gali slėptis po kaukę, bet viskas, kuo tu teisini, tai yra iš tavęs paties. Nu, va, mes už kaukės, bet mes iš savęs paties. Bet mes iš savęs. Okay. Tai improvizacija. Nežinau, čia raiškiai čia kažkaip išsireiškia, bet nu, ta prasme, kad tu viską, tu remi savo patirtim kažkokie. Tai. Tu kalbi ten, nežinau, apie išdavystę, bet kad tai taptų tikrą ir ne tik tai informacija, reiškia, turi surasti kažkokio išdavystės ataskonį iš savo patirties. Mhm. Kurį tu, reiškia, tu prisimeni ir tau tai automatiškai kažkokius tai generuojam nu, jausmus, reiškia, kaip mygtukai ir ten perjunginiai, įsijungi tokį. Ar sutiksi su manim sudalyvauti vienoje aferoje? Aš nežinau, kas toliau bus, bet turiu vieną idėją. Dėl pasakų čia mes kaip ir susitikom. Ir aš nežinojau, ar Jokūbas mėgsta fantastiko žanrą ar ne, bet tikėjausi, kad jisai mėgsta, dėja taip neatsitiko. Tai tu esi tas realusis pagrindas, bet yra toksai žaidimas, jeigu atsimeni, ten reikia garmoškės lenkti ir koks, kas, su kuo, kažkas, ką darė, kas iš to išėjo. Tai vat panašių principų. Aš sakysiu vieną sakinį, mes kursim pasaką. Ir aš būsiu fantastinio lygio, žinai, žaidėjas, o tu mane sodink ant žemės. Aš taip pagalvau, nes, nu, vat, tarkim, ar ne, Čechovas ir Tolkienas susitiko ir jam reikia kažkaip sukurti bendrą istoriją, nes aš jaučiu, kad aš neku labiau iš fantazijos sferos, o tu atsakai iš realistinės sferos ir gali būti, kad visai fainas toks variantas. Tu vandens ženklas esi. Aš vandenis, bet aš oro ženklas. Aš mergė, ai, oro, tai yra, jo, aš žemė, aš mergelė. Tu mergelė, mano vaikas mergelė. Labai geras ženklas. Šaunuolis, kad gimė pamergė. Mano irgi vaikas įsitraukė vandenis. Jo. Ir dar 80-tais gimė. Nu gerai, tai pabandom, žodžiu. Bet čia nereikia į tuos klausimus, kas... Ne. Ne. Dabar susitarėm. Ar po žodį, ar po sakinį, kaip tau? Po sakinį. Po sakinį. Gerai. Tolimoje rūko juostų apsuptoje planetoje gimė mėlynas ateivis. Jis buvo labai nedrasus ir dėl to tėvai jam padovanojo žiūroną, kad jisai galėtų tyrinėti visatą. Žiūronas buvo 1000 kilometrų ilgio, prilaikomas per visą planetą nutiestų strypų iš visų pusių. Ir tai buvo vienintelis tos planetos realiai ten telpantis daiktas, nes planetoje viskas buvo padidinta 1000 kartų, kaip mes jau supratome žiūronų. Būtent todėl tą mėlynajame ateiviui reikėjo tokio didžiulio žiūrono, tam, kad jisai galėtų pamatyti, kas gi dedasi kituose pasauliuose. Ir ten yra lygiai taip pat viskas išdidinta ir taip baisiai didelė. Didelė. Tai vienoje iš gretimų labai labai didelių planetų gyveno oranžinis pukuotas siaubingo dydžio kamolinis žaibas. Mėlynasis ateivis vieną vakarą sutemus, žiūrėdamas pro žiūroną, išvydo kažką oranžiniai žiburiuojant. Brač, nunešė. Ką? Nunešė. Dabar man reikia pačiai savo fantaziją išspręsti. Gerai. Oranžinis žaibas švietė tik tai naktį ir jisai buvo iš, taip jau istoriškai susiklosti, kad iš senovinės giminės, kurie šviesdavo tik tai naktį ir jo tėvas buvo oranžinis, mama buvo oranžinė ir jie visi buvo vienodai oranžiniai ir dažniausiai nelabai mėgavosi gyvenimu. Mėlynasis ateivis iš savo tėvų buvo girdėjęs pasakojimu apie jų mėlynąją giminę ir gretimoje planetoje gyvenančią
oranžinėje giminė, kurios anksčiau prieš 3000 metų buvo labai, labai draugiškos viena kitos atžvilgiu. Kadangi abiejose planetose buvo po tą pačią knygą, tai buvo dailės istorija ir visi žinojo, kad mėlyna yra priešinga spalva oranžinė ir visiškai kitose pusėse. Jie truputėlį nežinojo, kaip elgti šitoje situacijoje, nes priešingi dalykai dažniausiai kovojo tarpusavyje. Dėl to dėl viso pikto gaminosi ginklus. Mėlynajam ateiviui keldavo didelį nerimą. Jo giminės pasiruošimas ir tas besiruošimas būsimajam karui ir dėl to jisai nusprendė užmėgsti kontaktą su oranžiniu žaibu. Taip, ir mėlynasis ateivis paskambino į kitą planetą, paprašė operatorius, kad sujungtų jį su tuo oranžiniu žaibu. Ir kadangi mėlynasis buvo berniukas, jisai suprato, kad oranžinė yra mergaitė, nes atsiliepė. Klausau. Jisai sako, labas, gal tu galėtume prieiti šiek tiek į dešinę, dar šiek tiek. Ir dabar man pamojuoti, nes aš į tave žiūriu per žiūroną, kuris yra 1000 metrų. Kilometrų ilgio. O kas tu toks? Aš esu mėlynasis ateivis. Ar tu matai mane? Gal ir tu turi panašų žiūroną? Tu berniukas? Taip. Tada aš tave myliu, draugaujam. Gerai, ačiū, jau pabaižinok, toliau jau belekas, ten graži istorija viniojasi, toliau planetos susidraugavo, tėvai, bet čia žiūrėk, Romeo ir Julieta biški gaunasi. Nu, arba biški Tolkienas tik tai, nu, nežinau, ne penketukė dar šitas pasakojimas. Ne penketukė, dar reikės patobulinti, tai šiam kartui tiek, ačiū tau labai, kad padarė išimdį ir atėjai į šitą mūsų laidą. Ačiū, man smagu. Jūsų pamaloninta. O visiems jums noriu palinkėti paklausyti Hobitą su Jokūbo Bareikio balsu, nes kaip matėt, labai įsitraukęs skaitė, tai reiškia, bus įdomu, aš tą tikrai padarysiu. Ir kurkit savo pasakas, nebijokit jas pasakoti savo vaikams ir atpažinkit save kitų žmonių pasakojamose istorijos. Ir nepamirškite savyje vaiko. Daugiau knygų tavo ausims audiotekoje.